Sveiki. Sveiki, mes ir vėl čia. Mes ir vėl čia eteryje. Dabar esame miške, atvažiavom pjauti medžių, bet benzapjūklas neveikia. Kalbam tik lietuviškai. Miškas nenori būti nupjautas, tad kiša mums koją. Štai benzapjūklas neužsikuria. O miškas yra gražus. Ar tau patinka būti gamtoje? Labai. Atsigaunu. Ji mane atgaivina. Atsigauni, taip? Taip. Gerai. Kaip ramūnai užkursim? Pažiūrėsim. Užsivedė, Ramūnai. Jo. Pagaliau užsivedė. Einam toliau. Einam dirbti. Tvarkome medžius. We are sorting out the trees. Pjaustome juos. We are cutting them into pieces. Pjaustome į dalis. And we are waiting. Mes laukiame traktorius. Traktorius atvažiuos. A tractor is coming. Ir mes pakrausime medžius į priekabą. And we will load the trees onto a trail. Tavo kepurė su ančiuku Donaldu. Čia mano vaikystės kepurė. This is my childhood hat. I said your hat is with a duck Donald. Yeah, it's actually my brother's hat from childhood when we were like 7, 8, 9 years old. I remember this hat. And today dad pulled it out of nowhere. Gerai. Dirbam? Dirbam. Pirmin. Dirbam. Let's work. Yeah, let's work. Literally, we are working. Dirbam. Mm-hmm. But we can say let's work. Just dirbam. Yeah. We are working. Yeah. Okay. A tree. Kelmas. A log. Man atrodo, a log. Šitas čia ne kelmas, čia yra... Čia kelmas. Kaladė. Kaladė, eloga, ne? Ne, log ir rastas. Aha. Kaladė. Oh. Kaladė. I don't know how to say in English. You'll put a subtitle, yeah? Aha. Jauno medį. Ką pasakyt? Angliškai. He's cutting a tree. Chainsaw got stuck. Benzapjūklas užstrigo medį. Turim problemą. Nebegalim pjaut. The chainsaw got stuck in the tree. Aš turiu kirvį. I have got an axe.